penktadienio vakarą ir sveiki įsijungę BetSafe Lietuvos krepšinio lygos mažojo finalo seriją. Pati mikrodvikova kitoje aikštelės pusėje. Šulskis atsikrato kamuoliu. Brendonas Filsas, dabar Renaldas Seibutis tiesiog meta per Simo Jasaičio rankas. Surinko dvigubą dublį Simas Jasaitis. Žaidęs net 30 minučių. Kaip praleistas čia Brendonas Filsas. Pasiekė Mindaugą komandos draugos siūstas kamuolys. Jerry Johnson, kaip prastovinti prasiveržė. Renaldas Seibutis bandė suteikti šiek tiek erdvės pakilti Matui Jusikui, tačiau klaida baigėsi šį Klaipėdos Neptūno ataką. Dominikas Romra įstumė dvitaškį į varžovų krepšį. Jums pristato Citma. Panevėžio Lietkabelio atsakymas laisvas. Darjušas Lavrinovičius iš toli pataiko. Dar viena Panevėžio Lietkabelio komandos klaida. Klysta perduodamas kamuolį Darjušas Lavrinovičius. Tačiau nebuskuba į greitą ataką ir Klaipėdos Neptūnas Lorenzo Williamsas. Du taškai po krepšį. Tomas Dalininkaitis. Oi, kaip suklaidina Peinerį. Perdavimas Galdikui. Du taškai. Ir pražanga. Adas Juškevičius galėdavo komandą patempti štai tokiais momentais, galėdavo išsimesti metimą iš įvairių situacijų. O dabar dar viena klaida, pasibaigė Lietkabelio ataka, blokuojamas Filso metimas, tačiau jį taiso. Priverčia tokį būdų ilgai atakas rengti varžovus Panevėžio Lietkabelis. Gali visi keistis, Jasaitis žaidžia sunkiojų polėjų. Seibutis nepataiko iš krašto, puikus. Lupo aukštikalnio perdavimas Gintarui Leonavičiui. Renaldas Seibutis iš vidutinio nuotolio. Klaipėdos Neptūnas turi 8 taškų pranašumą prieš prasidedant ilgai rungtynių pertraukai. Finalo labai naudingai, ir atrodo išsikvėpęs. Lysta Darjušas. Pabėga Seibutis. Ir galo kamuolį krepšį. Na, manau, tai natūralu čia. Galdikas taip stipriai kabinosi už rankos Darjušui. Lėsime. Laimonas Kisielius prieš Darjušą Lavrinovičių. Nebuvo daug atstumo į krepšį. Šiandien Laimonas Kisielius žaidžia geriausias savo rungtynės šioje serijoje. 7 jo taškas. Šiandien Panevėžio Lietkabelis suklydo jau 17 kartų. Vidutiniškai būtent tiek kartų klysta žaisdami prieš Klaipėdos Neptūną. Panevėžiečiai, koks stogas čia Žygimantui Skučui. Brendonas Filsas turi šiek tiek erdvės, ryštas atakuoti iš toli ir smeigia tritaškį. Prieš jį Gintaras Leonavičius, Vytautas Šulskis veržiasi pro kairę, palei galinę liniją. Numeta kamuolys prie tritaškio. Kaip apsisaugoti nuo to Klaipėdos Neptūnui ir šiame mače Kašinas. Oh my god! Visiškai laisvas. Gintarolis, man atrodo, buvo silpnoje pusėje, turėjo ateiti pagalbą. Anksčiau žengti būdos aikštelę, Lukas Aukštikalnis. Nemirtinai reikia taškų. Per pražangos ginamasi prieš Williamsą, tačiau pasiseka Panevėžio Lietkabeliui. Gintaras Leonavičius bando šokdinti Tomą Dalininkaitį. Galiausiai renkasi perdavimo Donatui Taroliui variantą. Tačiau ir šie taka baigėsi klaida. 21-ąją Panevėžio Lietkabeliui Brendonas Filsas. Želionis. Oi, paleistas įvotis ir naudėta galutinis taškas. Galbūt kiek išmušė tą mikro traumą, tas smūgis praleistas iš žaidybinio ritmo. Tris komandės pražanga. Klysta. Tarolis perima kamuolį. Reikia greitos rezultatyvios atakos Lietkabeliui. Tai svajonių variantas gynyboje Lietkabelio krepšininkams. Mavra netaikliai. Tarolis. Donatas Tarolis. Reikia staigaus metimo. Mavra uždegtas. Lukas Aukštikalnis. Tarolis nelaukė šio perdavimo. Klysta Simas Jasaitis. Renaldas Seibutis. Užmeta kamuolį savo komandos draugui Edgaras Želionis. Dėjimu uždaro šias trečiasias rungtynes dėl trečiosios vietos. 79, 71, viskas. Finalinė rungtynių sirena iki Švyturio arenoje. Triumfuoja čia aikštelės šeimininkai, apgindami savo namų tvirtovę. Prieš tai laimėję Panevėžyje, jie įgyja persvarą serijoje 2-1.